Galvoji, mane įkalinsi čia šitam kalėjime? Kažkokioj saloje, manai mane sulaikys, vanduo, aš tave nudėsiu ir iš tavo kaulų susivalysiu savo gunpowderio ir pasigaminsiu sprogmenų ir pabėgsiu. Ponė Kvizai, užsidėkite pirštinės guminės, patikrinsim jam užpakalį, ar jis neturi narkotinių medžiagų paslėpęs. O dabar... Ką jie tau padarė? Nu, jisai jaučiasi dabar susigėdęs, ane? Vardą pavardės nepasakai. Matai, kas tokiem nutinka? Žinai, kas tau kalėjime dabar grės? Kiek norėsiu, tiek žibinsiu, supratai? Tu tave įžiebsiu. Ramiai čia su žodžiais, kitai bus žiebtuvėlės jums visiem. Pabalyk. Nu. Ei, noriš banano gal? Gerai, dabar visi trys. Ei, ar tu eini? Visi trys tupėt, vieną šalia kito. Bėga vienas, man atrodo. Vykis. Gerai, aš kol kas juos prižiūrėsiu. Jeigu bandys bėgti, iškart šausiu. Eki grįžk, nedurniu. Gerai. Kol kas tupėt ramiai, abu tupėt. Tupit ir nejudat. Šnapždėsitės, gausit iš banano per galvą. O, matau, ateini čia, kur tu bėgi? Ateini čia. Tupi su visais, viskas. Dabar klupint einat link manęs. Klupint, judat link manęs. Padarysim šiandien kojų balių jums. Pirma treniruotė. Tupčiom eisite iki pat kalėjimo durų. Visą laiką šiandien eisite tupėdami. Iki kol jums kojas pradės skaudėti. Nebijok. O jeigu atsistosit... Palsėsit tik tada, kai mėgosit. Atiduot kepurę. Man kepurį. Negausim, man kepurį. Atiduot! Baik! Gerai. Nu, bet aš labai jūs nuoriu. Nu, pat tik tai. Gerai, sustojat, palaukiam jo. Vienoj vietoj turit būti. Gerai, judam toliau. Dar liko 50 metrų. Skauda? Ar skauda jum kojas? Skauda. Pasitreniruosit kalėjime, tuoj atsikačelinę būsit. Nejaučiu klubu, man skauda klubu. Bus pamatysi, kaip skaudės tau. Oi, dar ne taip skaudės. Tu į mano bitskę, pažiūrėk va, opa. Užsidedi, Maikė. Štango šimtą kem... Vernė. Se, dar vienas posakis ir jau viskas, mes jau tada vietai. Nu, matau, kad jūs jau pasportavot normaliai. Pridusė? Jau čia jau einat, ką? Jau matot, kad jau čia ne piragai jum bus? Polisė, čia jum ne polisės, ar stovykla? Čia jums ne polsis ar stovykla, kad galėtumėt polsėti. Gerai, einat į vidų visi. Ir stoja ten, kur pažymėta. Taigi sakė, babūnė, kad čia stovykla vasaros. O, stovykla, matai. Dabar stojat ten, kur parašyta. Prie sienos visi stojat. Stojat prie sienos. Gerai. Gerai, dabar kvizai, išduok jam kalnių drabužius ir kalnio numerį. Ir kuris jų... Ateina čia. Dabar po vieną. O, šitas ateina. Mergina barzdočius. Nu. O, žiūri. Čia kam sakėjai? Nematės pliko vyro.
Čia kam sakėjai? Ai, ne, aš čia draugui sakiau. Ai, draugui, draugui, a, nu. Nu gerai, šį kartą pagalvos, kad tikrai draugui sakėjai. Žodė. Rai, kiekvienas persirengia drabužius. Drabužius persirengia pilnai. Nesidėsiu aš šitą tokių, nesidėsiu aš šitą tokių drabužių. Dėsi drabužius, visiems privaloma. Visiems privaloma. Visiems privaloma. Gerai, išsidėsiu, ką aš žinau. Rai. Eik tu kai, smirda. Smirda, tu visus metus čia pūsi kalėjime ir smirdėsi. Gerai, šitą sekantis, judi dabar, persirengsi. Gerai, dabar šitam drabužius. Beje, supratot, kad privaloma atiduoti visus savo asmeninius daiktus, dokumentus, nusirengti nuogai ir persirengti drabužiais, kuriuos jums išduos kalėjimo sargai. Prie daiktų perdami langelio. Privaloma elgtis mandagiai kitaip keliausi tiesi vinutę. Stovėkite eilėje prie pažymėtos sienos, prieiti tik, kai pakvies jūs vardu pavardę pareigūną, supratot? Ar viskas aišku? Gerai, sekins, paskutinis. Bet va, tai tau tinka, žiūrėk. Kvapelis. Palaukit. Ja, aš jau nebejaučiu. Oi, laukiam, mes vietelių. Pas mane viskas jau. Kvapo instinktų nebėra. Gerai. Tu sėdi atgal tik tai, sėdi lauki. Sėdi ir lauki. Kad tu čia šustrelinė? Kad tu labai jau mandras? Sėdi ir lauki. Sėdi. Tuoj pareigūnas tau išduos. Na. Ir tada judėsim. Pradžiai aš jum po to pasakysiu, kokias jūs teisės turit, kokias pareigas, ką jūs turėsit daryti. Kiekvieną dieną vis skirtingas žmogus turėsite valyti koridorius. Su šluota ir grindiniu šepečiu. Pamazgų plojau. Šūdus, tūlikus valysit irgi taip pat. Jeigu kažkuris nusižengsit, pastovi tualetą valysit. Supratat? A nori tualetą valyti? Ne? Nenorit. Reiškia, klausysit manęs. Kitaip valysit tualetus. Su savo dantų šepetėliu. Ar kažkas aišku? Neaišku. Nu gerai, sakyk, kas tu neaišku. Sakyk. Kas tau neaišku? Aš klausiu, kas šitos rūbus vilkėjo iki mūsų. Kiti vilkėjo tokie pat kaip jūs. Dėl to jie taip smirdi. Jie čia nais nesiparusia metus. Gerai, dabar einam. Tai čia dušo, ne? Čia dušo. Dušas bus jūsų prakaitas. Yra dušo, nebijokit, pajakau. Einat į vidų. Einat, sekat mane. Gerai, dabar išsidėskite eilėje prie šitos sienos. Prie šitos sienos, čia. Išsidėstat. Gerai, po vieną žmogų įleisim į vidų ir kiti lauks čia. Gerai, dabar pirmas žmogus va šitas. Gerai, kuo tu vardu neatsimenu. Taip, kur tavo pavardė vardas, matai? Ar matai? Šičia matau save. Iš kur gal aš tą nuotrauką? Kur, visus duomenis turim apie jūs, supratai? Gerai, kol kas būsi čia, iki kol jums neteis pertraukos laikas. Kai ateis pertraukos laikas, tada turėsit savo laisvą laiką į laisvą laikį, supratai? Gerai, sekantis. Gerai, šitas žmogus. Gerai, judi link savo kameros. Ieškai savo kameros, kur tavo kamera? Judėk. Tai tik čia normaliai. Ai, tėva, ne? Nu, čia jau bus tavo namai. Naujieji namai. Lovo apkirmyjusi žiūrkės apšikusias, bet turėsite pasitenkinti to, ką turi čia. Yra ir paskutinis. Aršiausias. Kartais, ut, kaip norisi tau duoti vėliau. Kur tavo yra? Ar matai? Ką? Šitas? Aini į vidų. Gerai, už maždaug 20 minučių jums bus laisvas laikas į pertrauką ir per pertrauką galėsite eiti papietauti, supratat?
bus pietus jum. Jūs pirmieji kol kas čia esate, po to priimsime visus kitus kalinius po vieną. Todėl vis naujokus atvesime, taip pat kaip jūs. Gerai. Gerai, dabar ponia Kvizai. Manau, kad mums reikėtų iš tikrųjų eiti į pasitarimų kambarį ir tenais nuspręsti, kokį maistą šiandien pateiksime kaliniams. Gerai? Ar gerai? Gerai, tada einam. Jo, galim iš karto įvaldyti. Einam. O. Okei. Gerai, mes tinkam ant vietą, nuėjom. Galvoj, ką šiandien jam duodam, nežinau. Šiaip mane kol kas labiausiai dabar... Labiausiai... Pala, kuris šiaip ne pirmas, ne... Ne... Va, aš galvoju apie kiaulienos apkeptą V. Ką manai? Ar manai jiems tiks? Aš manau, kad tiks. Mes šiandien turim kaip ir atsargųjų daugiau. Kiaulienos apkeptą V, okei? Tai gerai, tada įdėk kepti. Įdėk, tada einam, įdėsim pakepti, gerai? Einam įdėt kepti. Ai, pro langą čia reikia, bet pasimi langų nėra. Ko? Nėra langų? Pas mane tai yra, alio, jūs užsisirkit, aš pakeisiu. Gerai, tada įdėk kepti maistą, įdėk kepti kiaulienos, žinai ką. Ir tada žodžiu, duosim jam pavalgyti. Patraukta vakarą. Kaip? Dėk nėr. O, radai? Gerai. O. Pakeps, žodžiu, tu tada pakviesi, pasakysi man, kada iškeptas maistas, gerai. Aš einu prižiūrėti juos. Šiek, pas mane ten iš visi didimas. Aš ką trumpesnis. Ir reikia drabužius padėti, kad nesumastytų niekas pasiimti. Gerai. Ala. Man reikėtų gal persirengti, man atrodo viršų, nes labai jau šiandien šalta man. Gerai, persirengiam, bet jau tai dienai. Vaisnėlė ir lyg ir viskas tvarkoj, gerai tada. Einam pas juos, pasisvečiosim. Jau pagamintas maistas? Iškepta? Gerai, tada vedam kalinius. Valgyt! Valgyt! Aš čia per daug nesidžiugiu, bet ten duos kokį nors, ką aš žinu. Nu? Galvo. Nu? Valgyt! Stoja eilutė. Antras! Nu? Labai nori valgyt. Labai nori valgyt. Stovi dabar kiekvienas prie savo paveikslo. Stovit prie savo paveikslo. Gerai, stovit prie savo paveikslo. Žiūrit į mūsų pusę. Prie paveikslo. Prie paveikslo stovit. Gerai, kiekvienas prie paveikslo stovit. Dabar turėsite, aš kreipsės vardais pavardėm ir turėsite atsiliepti. Gerai, dinamitas. Sakot, aš. Esu. Reikia sakyti ne esu, o aš. Gerai, kreipiuosi iš nuo, dinamitas. Aš. Tarzanas. Tu jis jie. Tarzanas. Yra ir paskutinis Anoksas. Aš. Tu. Yra Anoksas. Negirdžiu, garsiau šnekėk. Tu. Tu gi Anoksas. Bet sako, kad tu. Ach, aš? Tu sakai aš? Ar aš? Ne. Tai kas jis yra? Kas? Tu ar aš? Tu. Gerai, tai taip ir šnekėki, taip. Su tokiais kalbėjimais vienutį užsidirbsiu, o ne maisto, supratai? Anoksas pripisęs. Patikrinsim po to.
Jeigu jis jau toks jau pripysęs, patikrinsim rūro dar kartą. Gerai, einam pavalgyti. Gerai, eikit čia visi. Nu, einam. Ko tu stovi? Tie po jūsų, eikit. Eik, pirmas. Ne, yra, eikit į antrą aukštą, einam į antrą aukštą. Einam į antrą aukštą, sakiau, greičiau, judam. Kiek čia jūs? Gerai, dabar sėdėt visi prie vieną bendrą stalą. Kol kas jūsų tik trys, todėl atsisėdat prie savo stalų. Kai pakviesime po vieną į lūtę, tada galėsite eiti pasimt savo maisto. Ars ne, aš pabūsiu čia. Nu, duos valgyt. Aš jau kokį nors, ką šūro kokį nors duos. Duos kažką papabūsio. Aš gausiu akmenų. Tai, ne, jie matai. Duos kažką papabūsio, aš vargu pavalgyt. Ne, tu žinok, akmenys veiko geležius. Šiandien matot meniu. Ar matot meniu visi? Galit ateiti iš tikrųjų pasižiūrėti meniu. Ateikit čia ar čia, jeigu norit. Paskaitykit garsiai. Kas čia turi gerą balsą? Paskaitykit garsiai. Nu, kas paskaitys garsiai? Aš skaityt nemoku. Nu, tai kas moka? Tu paskaityk. Ką aš žinau, galiu. Be ko keptas užpakalis. Kept. Silka žuvis, supovus mėsą, jaučio žarną, patriotišką kuočį, neplauti vais, kodėl neplauti, tu mumi nužudytumai? Aha, neplauti vaisi, tai tu galvoji, kad čia nais ką restoranas? Te skaityt, ką tu čia darai? Ai, nes turbūt iš kur ten esi vandens nėra. Va, išreik, jo. Jo, esi, matai, juos iš apie. Žarvė, žalės, tešmuo. Pabrinkęs pienas, čia tu tokį tai tegeri. Kiaulienas kumpis, kiaulieno apkipta varpa tešla. Varguolį duoną. Smargidišką staigmeną. Rusišką sriubą, bet aš nemok rusišką. Miško pasaka, breidžio magija, atgampiški cepelinai, paslaptingi koldūnai. Kas tie koldūnai? Ai, koldūnai. Gerai, tai tes. Neplauti vaisiai kaip ir tu, neplauti. Ach, neplauti vaisiai kaip ir aš? Ateik čia dabar, tu duosi aš tau neplaisti vaistai. Ateini čia dabar. Ateini čia, kur bėgi, ką? Greitai klupiesi. Greit klupiesi, pasakiau. Ateini čia, kur tu bėgi? Ach, jau rėkauji. Labai skauda. Atsiprašau, gailiuosi. Šiandien visą dieną būsi nuogas. Tik su batais būsi. Šiandien būsi tik su batais. Nuogas, visą dieną. Drabužių tau šiandien negalima bus turėti. Pasižiūrėkit, hebra, turim nuogalių. Maža pimpis. Žiūrėkit mano pimpalą visi. Žiūrėkit mano pimpalą, jis tavo didesnis. Savo makaronas. Makaronas, girdėjai tu? Dar nori gauti. Klupiesi ant žemės. Tupi ant žemės. Maistas paruoštas. Gerai, dabar stovit visi eilutį. Eilutę stojat, eilutę, gražiai. Žiūrėkit, su kokia maikutė. Oi, šiandien vienuolis numeris. Ką iš čia man duodat? Čia yra kiaulienos apkepta varpa tešloje. Kiaulienos apkepta varpa tešloje. Labai skadu. Noriu pavaišinsiu tave. Noriu pavaišinsiu. Nu, duoji aš tau, kaip duosi, pavaišinsiu. Prisės, kartu užvalgom. O gal atsigertu ir kažką. Sėdi tik tai ir valgot. Dabar atsisėdat ir valgot. Sėdit visi.
kad matyčiau sėdint ir valgant dabar. Prisėsk šalia. O gal išgerto ir kažką bandant. Sėdi tik tai čia. Valgit, valgykit tik tai. Valgot. Tu čia skanumynas. Valgot.